Ar jūs mylite listą? Jei taip, kurį? Pianistą virtuozą ar kompozitorių? Vargonininką ar dirigentą? Mecenatą ar rašytoją? Vengrų patriotą ar įsitikinusi europietį? Romantišką meilužį ar dvasingą abatą? Mus iki šioliai nušviečia kilni ir daugiabriaunė jo asmenybė, kuri nenustoja mūsų žavėti, jaudinti ir užburti. Ir susidaro toks įspūdis, kad jis tebėra mūsų tarpe. Kviečiame jūs, laukiame jūsų susitikime su Ferencu Listu ir su mumis.